Sakome labas Lietuvos beisbolo bendruomeniai, podcastas Už tvoros, invazija už tvoros grįžta į eterį. Aš Domas Kanandulis, šalia manęs kolega Donatas Maciulevičius. Labas Donatai. Sveiki. Ir grįžtame po šiokios tokios pertraukos, netrumpo laiko. Bet šiandien pasikalbėsime apie neužkalnų prasidėsiantį Lietuvos beisbolo čempionatą. Europos taurės, Europos čempionatus, atrankas į juos ir galų gale nusikelsime į Jungtinės Amerikos valstijas, kur pasižiūrėsime, kaip aukščiausioji beisbolo lyga painėsi iš lokauto pančių. Tai va, manau, kad galime pradėti, Donatai. Kaip tu šiaip laikaisi dabartiniuose įvykiuose jūsų kūryje, kai netoliese karas, ar ne, prieš mėnesį prasidėjęs, bet jau kaip ir oras šyla, ir tas pats beisbolas grįžta į ekranus, ir galbūt jau, nu, toks atsiranda gal atgaiva šiokia tokia. Ja, tai iš tikrųjų, kai karas prasidėjo, tai praktiškai žinios būdo rinkdavai tik tai, kas tenai vyksta, bet iš tikrųjų, kai dirbi, sportuoji, ta prasme, dirbi su vaikais, treniruotės, tai padėdavo iš tikrųjų tas mintis nuvyti tolin ir tik tai jau vakare, kai grįžti po treniruočių, kažkaip galvoju, o, liktais dar kažkas vyksta pasaulyje ir reikia pasidomėti, bet vat, dėl to ir džiaugiuosi, kad vat, yra, vat, sakykime, beisbolas mano gyvenime, tai jis man tikrai padeda atsipalaiduoti nuo visų rūpesčių, kas vyksta aplink mane ir pasaulyje. Šiaip buvo prieš dvi savaitės, gal praėjusią savaitę netgi laikotarpis, kai labai šiltų laukai buvo, 15 laipsnių, aš jau galvojau, kada mes išeisim į tą lauką sportuosim, bet dabar šiek tiek yra toks atvėsimas. Bet Lietuvos čempionatas prasideda už mėnesio realiai, ar ne? Balandžio 30, šiandien yra balandžio 1. Kaip smarkiai laukia to lietuviško sezono beisbolo? Na, tai nuo paskutinių rungtynių jau laukiu, nežinau, nuo rugsėjo galo, tai jau, kaip sakant, tas laukimas jau užsitęsi, jau laukia, jau nori. Aišku, tikrai norisi to šiltesnio oro, nes norėtų eiti žaisti pirmas rungtynės, kai darai laukia treniruoti tik vieną ar dvi. Šiaip, kalbant apie Kauno Lituaniką, mes netgi vietos, kur galėtume žaisti rungtynės, turbūt pradžioje sezono neturėsime dar, ar ne? Kokia dabar yra situacija? Iš tikrųjų, vakar buvau pasivaikščioti po aikštelę, tai iš tikrųjų jau ten, kur buvo iškasta, ne, tas vadinkime, tenisito ta vieta, kur turėtų būti, tai iš tikrųjų jau užpilta žvyru. Aš kaip žemės darbų visiškai nenusimanantis, ko ten dar trūksta, tikrai negaliu pasakyti, bet vizualiai tai atrodo nedaug trūksta. Ten galbūt dar kelių sluoksnių, nežinau, tenisito aišku, bet nežinau, ar dar turi kažkas piltis. Turbūt skalda gal kokia pilasi viršaus kažkaip. Gali būt. Aš sakau, nežinau, dėl to bijau prognozuoti, bet ta prasme jau nebėra taip, kad ten yra griovys ir viskas. Ten dabar jau netgi galima vaikščioti drąsiai. Tu šiaip dalyvauji tose diskusijose, kaip vienos iš komandų treneris, ar ne, koks dabar tas sezono formatas, kaip čia viskas atrodo, kiek tų komandų mes turėsim? Turėsim praeitų metų tą formatą, jis iš tikrųjų tenkino visas komandas, tai vėl startuosim su 6 komandom, tai bus tos, sakykim, reprezentacinės komandos miesto ir antrasios komandos. Vieno rato sistema. Po pirmo rato liks 4 komandos. Kol kas planas yra galbūt išlaikyti tą 4 komandą, kas užims po pirmo rato. O jeigu bus sudėtingiau, galbūt vėl kažkoje rinktinė jaunimo užims tą 4 vietą ir tada antras ratas, dar dėl antro rato iš tikrųjų nėra galutinai nuspręsta, kaip jisai vyks. Yra du variantai, tai arba turų sistema, kai visos komandos suvažiuoja į vieną miestą ir žaidžia vieną prieš kitą po vienas rungtynės,
Arba liks pirmo rato sistema, kad tos keturios komandos tarpusavyje dar sužais vieną ratą. Tai balandžio 30-ąją prasideda tas Lietuvos beisbolo čempionatas. Kviečiame sekti tiek beisbolas LT, tiek Lietuvos beisbolo asociacija Facebook'e, tiek beisbolas Kaune ir Kauno Lituanika Facebook'e. Ir žodžiu, tikrai matysite tos naujausius atnaujinimus, kvietimus atvykti į rungtynes ir jie stebėti. Tikrai pernai buvo labai smagi emocija, kai finaluose buvo daug žmonių. Tai tikrai nesitikiu, kad pirmose sezono rungtynėse tai bus, bet su laiku galbūt tą fanų bendruomenę pavyks ir toliau auginti. Tai ačiū iš tikrųjų dar kartelį už tai, kad atėjote pernai. Mūsų dar opening day nėra taip populiaru. Ne, aš galvoju, final day. Bet reikia kažkokio akcentuko. Ne? Mes Kaune turėtume kokį walk up songą, nežinau, muziką ateinančiam mušti atmušėjui ar kažką. Kažkokį reikia, kad Kaunas įsiskirtų iš kitų miestų, kaip tu galvoji. Gerai galvoji, iš tikrųjų viską turim ir reikia tik tai organizacinį klausimą sutvarkyti, tai čia... Tai pabandykime išspręsti juos tada iki... Žodžiu, bus dar linksmiau stadionė, jeigu pas mus atvažiuosite, jeigu tas stadionas bus paruoštas, vilkimės, kad taip ir bus. Tai tiek turbūt apie tą dar kol kas neoficialų tvarkaraštį ir ne iki galo oficialų Lietuvos beisbolo čempionatą. Kas tikrai yra oficialu, tai Europos taurės, kuriuose dalyvaus dvi Lietuvos komandos šiemet, tai BK Vilnius čempionai ir Kauno Lituanika, mūsų Kauno komanda. Tai BK Vilnius šiaip keista, nes tos datos yra tokios toli viena nuo kitos, anksčiau jau būdavo vienu metu taurės, ar ne? Jo, iš tikrųjų šiemet šitos datos labai stipriai net ir koreguoja mūsų Lietuvos čempionatą ir visas netgi amžiaus grupės, manau, palies, tai dėl šito tikrai nesu labai patenkintas, bet, kaip sakant, ką mes galim padaryti. Jo, tai birželio 6-11 dienomis Kutne, Lenkijoje, netoli iš tikrųjų nuo Lietuvos. Kutnas yra tokia vieta, kur man tai asocijuoja su vaikyste, kaip važiuodavom ir žaisdavom Pišeko turnyruose, kur vykdavo visos Little Junior lygos. Tai iš tikrųjų labai smagi atmosfera tenai, gražus kompleksas, bent jau tada būdavo, senai iš tikrųjų buvo, bet tikrai nėra toli ir galima nuvažiuoti aplankyti Vilniaus komandą, pasižiūrėti, kaip jai sekasi Europos taurėje, nes komandos panašu, kad bus stiprios šitoje grupėje. Turime komandą iš Bulgarijos, turime komandą iš Šveicarijos Curicho, kroatų Zagrebo komandą, taip pat rumunai, airiai ir London Capitals, Didžioji Britanija. Ar London Capitals antroji vietoje berods, ar ne, po London Mets, jeigu aš teisingai pamenu, jeigu aš neklystu. Taip va, tai tokia ta grupė, kalbant apie Kauno Lituaniką, birželio 21-26 dienomis, tai jau daug vėliau po pirmųjų taurių, 10 dienų po pabaigimo taurių Kutne, vykstame į Belgradą, į Serbiją ir tenai susitiksime su vietos serbų komanda, taip pat su Apollo Bratislava iš Slovakijos, Vroclavo, Beirons, ne, kaip, Barons iš Lenkijos, Vengrų, Budapešto komanda ir Lumberjacks komanda iš Švedijos. Kiek tų komandų yra pažįstamus tavo? Iš tikrųjų, mūsų grupėje, tai... Apollo Bratislava. Apollo Bratislava, jau, sakykime, aš nežinau, jau per paskutinius 10 metų turbūt mes kokius 7 kartus su jais žaidėm. Mhm. Ir iš tikrųjų, nu, tokia yra iš tikrųjų įveikiama komanda. Mūsų lygio komanda. Mūsų lygio, jo. Iš tikrųjų, jie turi didžiausią problemą. Mes kaip pernai žaidėm su jais, aš... Kaip sakant, ne varžybų metu bendravau su jų treneriu ir klausiau, kaip ten sekasi, kaip viską. Tai iš tikrųjų, kas mane labai nustebino, tai jie iš tikrųjų neturi konkurenciją savo čempionate. Mhm. Jie antrą komandą apžaidžia nakautais. Tai reiškia,
lygis tikrai kol kas pas juos yra kritęs, sakyčiau taip, nes iš tikrųjų rinktinė žaidžia žymiai geriau, atrodo, įspūdingiau. Bet vat, neturėjimas konkurencijos vietiniai lygoj jiems kišakoja iš tikrųjų ir tarptautinėse. Toliau Leksandas, nežinau, pasinį kartą turbūt žaidėm prieš beveik 20 metų gal, prieš Leksandą. Gal sakysi prieš kokius ketverius, penkerius. o visas kitos komandos, aš nežinau, serbų negirdėta, net nematyta, net neįsivaizduoju, kas tenai. Toks, man toks visiškai rytinio bloko lygo tokia, žinai, nu tausia, kur kas liečia serbus, ar ne, serbai, lietuviai, slovakai, lenkai, vengrai, švedai atvyksta iš Skandinavijos, bet vat, kas liečia Kutną, tenai yra tokia vakarietiška grupė, ar ne, Bulgarija sipaišo, bet šiaip šveicarai, kroatai, Airiai, Didžioji Britanija, Rumūnai dar šiek tiek vat, į tą vietą tempia. Tai tokia, man atrodo, kad Vilniaus grupė šiek tiek stipresnė yra toje vietoje. Ne? Dabar žiūrint, tai atrodo stipresnė, bet... Ar mes esam, pažiūrėjau, žaidę prieš šveicarus kažką? Esam. Esam, ne? Jo, dabar tiksliai nepasakysiu, bet netgi tikrai esam, man atrodo, ir jos apžaidę. Bet nu, jie tikrai bus ne iš lengvųjų. Uh-huh. Kroatai turėtų būti tikrai nebloga kompanija. Vėlgi neaišku, galbūt kiek užsieniečių turės. Kas, sakykime, labai stipriai, manau, atsilieps vat, būtent Airiams ir London Capitals, jo. Kaip žinome, Europos taurėse gali žaisti 3 užsieniečiai, o užsieniečiai yra laikomi žaidėjai, kurie nėra iš Europos. Tai ta prasme, tai gali būti, kaip čia, Kuba, Venezuela, Amerika, Kanada, Japonija, tai va šitie žaidėjai. Bet jeigu, kaip sakant, tai yra Londono komanda, už ją gali žaisti nors ir 15, nežinau, lenkų ar lietuvių, tai čia jie nesiskaito užsieniečiai. Kodėl sakau, tais, iš ką pradėjau, pirmas ir vienintelis mano šūvis buvo iš Pietų Amerikos, ar ne, nes teko kalbėti apie podcast'o. Vėliau podcast'e tikrai matysite pokalbį su Bristolio Vėtros vienu iš įkūrėjų, Giedriumi, kuris papasakojo apie tai, kaip kuo šiuo metu gyvena Vėtra, bet ką jis labai pažymėjo, kad London Capitals, ar ne, kaip pavyzdys, turi labai daug užsieniečių iš tų Pietų Amerikos šalių, kurie atvykę gyvena Londone, žaidžia beisbolą, gerai žaidžia beisbolą, bet Europos taurės ne tik, kad nevažiuoja pagal limitą, bet apskritai nevažiuoja, nenori važiuoti, nes yra sudėtinga keliavimas, sudėtinga jau dabar turbūt ir vizų sistema ir visa kita, nes kaip žinome, Didžioji Britanija nebėra Europos Sąjungoje. Tai jie tiesiog neapsikrauna ir net nelenda į tą visą peklą. Žaidžia Londone, žaidžia vietiniai lygoj, meta realų iššūkį, tarkim, Londono Metsam, bet pernai metų pavyzdys parodė, kad Utenos Titanai nuvažiavę į ir žaidė prieš Londono Capitals, nokautų ten sudaužė juos kaip Europos taurėje. Tai čia toks lyrinis nukrypimas, bet turbūt atspindi tą situaciją, kad tie užsieniečiai ne visą laiką gali nuvykti į Europos taurės ir sužaisti už tas komandas. Čia turbūt irgi lyrinis nukrypimas primena mūsų prieš 10 metų, kai vykdydom čempionatą atvirą su Baltarusijos komandomis, kaip būdavo Skydelio komanda, kai nuvažiuoji pas juos, iš tikrųjų būdavo tikrai net ir praloždavom, arba sunkiai laimėdavom, o kai jie atvažiuodavo, lengvai laimėdavom, nes Baltarusijai, nežinau, iš to miestelio gavę vizas prisidirbdavo ir jų anuliuodavo vizas. Ir atvyksta iš vis visai kita komanda, su daug jaunimų nepatyrusi ir tokias 2 komandas nuvažiuosi, jų tvirtoviai bus labai sunku, o išvykose jie būdavo labai silpni. Man Skydelis asocijuoja su 2 dalykais. Visų pirma, baisinis vaikas, ta prasme, baisinės Mario. Aš atsimenu, aš, nu, ten ta runkelių, cukrinių runkelių gamyklą, taip, ne, kažkokia būdė.
cukraus fabrikas, man atrodo. Nu, ten baisu, ten stovi aikštė ir atrodo, kad nuvirsi toj, nes kvapas tai, nu, kaip nežinau, kaip karvidėjai ir 10 kartų padauginus, žinai. Antras dalykas, aš atsimenu, kaip teisėjai ten labai gerai teisėjaudavo, vietiniai vaikų čia. Gal turnyras vieną kartą turbūt tik yra tik vykęs, esam mėgojo tokiam bendrabutį ant grandinių, jeigu pamenė, ir teisėjai tenai, nu, kur akivaizdus sprendimai, bet jie priimdavo, nu, pavyzdžiui, straikas nuo žemės arba ten, žinai. Jeigu taip reikia, jo, tai mes dirbam. Tai toks dar vienas lytinis nukrypimas. Gerai. Kas liečia Lietuvos vyrų rinktinę ir U23 rinktinę, kodėl aš šitas dvi amžiaus grupės sujungiu į vieną vietą, todėl kad Utenoje, nežinau, turbūt, kad skelbėme jau prieš tai, bet pakartosiu. Skelbėme, ne, bet pakartosiu dar kartą. Tai Utenoje šiemet bus net du tarptautiniai atrankos turnyrai, kvalifikaciniai turnyrai. Tai Liepos 13-16 dienomis Utenoje žais vyrų rinktinė kvalifikacija į Europos čempionatą. Eilinį kartą kvalifikaciją žaisime ir žodžiu, mūsų grupėje be lietuvių bus Šveicarija, Rumunija, Suomija, turėjo būti ir Baltarusija, bet išmesta. Rugpjūčio 7-12 dienomis Utenoje U23 rinktinėje grupėje be lietuvių yra Belgija, Lenkija, Šveicarija ir Izraelis. Ką manai kokios tavo mintys šitoje vietoje? Nu, pirmas mintis, iš tikrųjų, kaip jau atranka paskelbė, ne, kad Baltarusiai bus šveicarai, nu, sakiau, bus tikrai nelengva. Tada kažkokie offshoriniai tokie įvykiai, ne, kažkoks karas ar ne įvyksta, Baltarusis pašalina. Nu, atrodo, tikrai, kaip pasakyti, aš nesu už karą, bet atrodo, kad viskas vyksta, kad lietuviai laimėtų. Būtent atranka. Šiaip reikia suprasti, mes jokaujam gal dėl to, kad tas karas yra labai netoli mūsų ir gyvenam tuo. Ir aš tai nežinau. Man jau yra tas laikotarpis, kur aš antiek sergu už tos ukrainiečius, kad beje, iš tikrųjų prieš šitą podcastą aš pagalvojau, mesgi turėjom draugus Kirovograde, ar ne, Ukrainoje. Aš iš tikrųjų bandžiau ieškoti kontakto, bet mečiau šitą dalyką, tiesiog nesuradau, bet pamenu, kad mes dar prieš kokius turbūt 3-4 metus dar žaidėm prieš juos Interlygoje, jie važinėdavo į, ar aš teisingai pamenu? Jau, jeigu Interlyga, tai čia buvo 14 metais, tai prieš 8, visai neseniai, bet ten būdavo iš Kijevo komanda. Ne, būdavo, ir, o vėliau nebuvo? Vėliau nebuvo, mes tik tai nebent susitikdavom Europos taurėse. Bet aš 14 galėjau žaisti vyrų komandoje, jau nemanau. Gal tiesiog šalia aikštelės tavėjai. Nu gal. Nu, vat, jeigu, reiškia, nes jeigu apie Interlygą kalbant, tai taip. Tai. Ok. O atviram čempionatė tikrai nedalyvau? Ne, tikrai ne. Supratau. Tai va, tai grįžtam į eterį apie rinktinės. tai šiaip tai labai išmesta Baltarusija, ar ne? Kas yra mūsų lygio komanda su stipresniais pičeriais turbūt, kad šiaip pavyko mums, atsimenu, Slovakijoje juos apsilošti. Slovakija kaip tik pralošė, tam buvo net ir... Ai, vienas, du, teisingai. Pasaulinis toksai jokelis iš mūsų, kad pičeris padaro 18 streikautų, bet komanda pralaimė rungtynės, tai... Vienas, du rezultatas buvo, ne? Gal net. Toks, bet kažkas panašaus. Kad kažkaip bet labai... Nedidelis labai skirtumas. Ne rezultatyvus jie buvo. Va. Bet su šveicarais, su vyrais, ar esame žaidę? Tai pusfinalį, toje pačioje Slovakijai. Po pratesimo, kur Vytas, būdamas 16 metų, pramušo Grand Slamą vyrų aikštį į opozitą. Ten buvo šveicarai. Ok, gerai. Dabar jau gal ir atgaminu. Rumūnai žaidėme praėjusiais metais ten. Su rumūnais dabar pasiniu metu šis dažnai žaidžiame. Taip. Ir Suomiai, nežinau, čia užklydo. Suomiai, iš tikrųjų,
kiek paskutiniu metu teko girdėti, tai šis labai įdomi šalis ir, ir galbūt net ir taps kokį nors pavyzdžių kitoms šalims, tarkim, kaip iš nieko kažką pasiekti. Žinoma, pasižiūrėsim jų rezultatus, bet istorija yra tokia. Suomijoje yra nacionalinis sportas, jisai vadinasi peso palo. Jis labai panašus į beisbolą. Tenai kažkaip, na, pitcherių gal nepavadinčiau, bet man rodos iš priešininkų, kaip mes per treniruotis darom iš pametimo mušam, tai pas juos irgi kažkaip iš kažkojo nedidelio atstumo yra metamas kamuolys į viršų, o priešininkai tiesiog muša į tolinį aikštę ir jie kažkaip, man rodos, bėga ne per bazės, bet bėga vos netiesiai. Ir yra zonos, kiek tenai spėja nubėgti. Čia toks miksas tarp kriketo ir beisbolo. Kažkas tokio, jo, ir iš tikrųjų. Įdomus faktas, kad šitam sporte Suomija deklaruoja, kad turi 18 tūkstančių žaidėjų. Tai beisbolo jų ten ar federacija, ar asociacija kažkokį bendradarbiavimą pasirašė. Ir, ir, ir kažkas, kas, kam, kas, kas galbūt nori ne tik žaisti tą savo vietinį nacionalinį sportą, bet ir prisijungti prie beisbolo. Tai net ir pesimistiniam, sakykim, gaidom galvojant 18 tūkstančių žaidėjų, 10% koks nors nusprendžia bandom beisbolą, jau yra 1800 žaidėjų. Galbūt iš jų tikrai galima atrinkti 20, kurie gali kažką įdomaus nuveikti. Aišku, per metus laiko yra labai sudėtinga, nebent, nežinau, geriausi treneriai, geriausios sąlygos, metodika ir, ir ten dirbama diena iš dienos. Tai... Mhm. Bet sunku tą tikėti, bet, bet tikrai aš tai labai laukiu ir norėčiau juos pamatyti ir pasižiūrėti, kas, kas vat, iš šito projekto jiems išsivystė. Būtų labai įdomu nuvažiuoti į Suomiją kažkada ir sužaisti rungtynes tenai. Būtų dar vienas taškas, kurį užsidėtų Europoje ar ne. Tai... Aš tai net mėšiu galimybės, galbūt, kad į tie, kad turėtų kažkoje interlygą su jais, nes kiek žinau, vien Helsinkyje jie turi 6 komandas. Žinoma, ten dauguma žaidėjų yra užsieniečiai. Mhm. Tai... tai vėlgi. Man čia panašus pavyzdys. Kasdiečiai užsieniečius, ar ne, Danijoje, kadangi pavyko palaikyti šio kitoje kontaktą su tokio Aarhuso, miestas Aarhusas, treneriu, kuris yra amerikietis, atvykęs tenai, gyvena Danijoje, turbūt, nežinau, gal šeima Danai ar, ar kažkas panašaus. Tai va, bet po truputį renka tokias komandėlės, po truputį stato stadionus, nu, žinai, tokius, ne, ir iš tikrųjų, aš kaip pasižiūrėjau, man siuntė video, iš tikrųjų, dažnai būnu Danijoje, bet neužsukau į stadioną tenai pasižiūrėtis, yra šiek tiek toliau už miesto, tai sudėtingas ten gal nuvažiavimas, bet, bet įdomu būtų realybėje tai pamatyti, kaip jie žaidžia, bet iš to, ką atsiuntė, nėra tas lygis kažkoks įspūdingas, bet tu matai, kad su kiekvienais metais, jau turbūt treti metai kaip seku jos, su kiekvienais metais sparčiai tobulėja, žinai, ir vat ką reiškia, kai treneris iš Amerikos, kur būt, kuris nėra kažkoks labai įspūdingas žaidėjas, jisai pats, žinai, iš savęs, bet kažkokius pradmenys vis tiek atsineša ir, ir lygiai tas pats buvo ir su Vilu, kai, kai jis atvažiavo į Lietuvą, ar ne, tai turbūt visi gerėjomės ir, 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 ir matėm, kaip jisai žaidžia, žinai, ir buvo šioks toks pavyzdys ir tikrai kažką atnešė, kai atvažiuoja treneriai į Lietuvą, nors ir trumpam kažkokias klinikas padaryti, kaip anksčiau būdavo netgi su MLB treneriais, ar ne, kai kuriais buvusiais. Tai vis kažkokia tai nauda, tai, tai dar vienas pavyzdys, kad turbūt žmogus, kuris gyvena tuo beisbolu, kuris, kuris kažkokius pradmenis turi, gali labai labai daug nuveikti, net ir vienas būdamas, žinai, tam. Tai, tai va, tai čia toks dar vienas, šiandien daug lyrinių nukrypimų, bet, bet, bet Suomijai gali būti tada, kad, nu, smagi istorija iš tikrųjų, ką tu papasakojai, labai laukiam tada, kad dar viena šalis Europoje būtų tokia. Sakykime, visai nėra labai toli mano mūsų, tai taip, galbūt taip, taip. Pavyks kažkoje bendra lyga. Taip. Gerai, o dabar U23 rinktinė, ne? Tai Belgai, Lenkai, Šveicarai ir Izraelis. Čia jau rimtesni riešutėliai. Iš tikrųjų, su Belgais esam susitikę 2017 metais U23 čempionate. Kestai, jeigu žiūri, mes vis dar prisimenam tavo agoniją, tikrai puikaus hito, aš nežinau, ten turėjo būti
dviejų mažiausiai bazių hitas, galbūt ir trijų. Bet ten centrofildas iš minorinių lygų, nežinau, kiek jisai nubėgo, 40-50 metrų pagauti tavo kamuolį. Šiai dienai prisimenu tą momentą. Aš tai pamenu tą pagavimą ir mano pirmas, kas žvilgsnis, tai buvo iškart į Kestą. Ne veltui, nes jisai nusėmė šalmą ir spyrė į vėliau. tai šiaip labai prisimenu tos rungtynės, nes tai buvo tokios mirk gyvenk rungtynės. Jeigu būtume jas laimėję, tai būtų jau visiškai kitaip ten reikalai pasisukė mum, bet susideginau. Netgi... Ne, ten tada iš tikrųjų puikiai komanda buvo. Jie baigė ar ne trečioje vietoje? Europos čempionate. Jo, kažkas panašaus. Tai va, Lenkai. Lenkai, turbūt, nėra kažkokia tai... Aš pamenu, taip dabar galiu kalbėti ar ne, kadangi tai yra karta, kuri auga, nu, dviejais metais. Metais dviejais bus vyresni už mūsų metais. Vyriausiai. Ne, metais. Tai 99-ųjų, ne karta. Nu, 2000-ųjų karta tikrai nebūdavo kažkas, mes apsiloždavom tą 2000-ųjų kartą, nežinau, kaip yra su 99-ųjų karta. Tai Lenkai vėlgi, klausimas, kaip jie atrodys, bet panašu, kad galėtų būti mūsų lygio, turbūt, kad, ne? Šveicarai. Šveicarai dabar tikrai dirba, jie ten samdosi treneris iš užsienio, vieną ten tokį pažįstu, kuris jau nežinau, eilę metų dirba su berods jaunių rinktinė, tai sakykime, tikrai galbūt net ir bus iš to pagrindo žaidėjų. Tai aš manau, bus sakyčiau, tikrai nebus silpni. Tikrai nebus silpni. O kaip ta diena pasiseks, kokia jų bus taktika, kiek jie atsiveš stiprių metikų ir ant kokių komandų jie juos naudos. Mhm. Čia vat bus didžiausias klaustukas. Izraelis turbūt yra šitas grupės favoritas, vienaip ar kitaip. Tas pilietybės klausimas vis tiek daug lemia ir galimybę atsivežti kažkokius tai amerikonus. Ypač kai yra U23, tai koledžo netgi žaidėjai, nes yra vasara, ar ne, tai tu gali atvykti ir sužaisti rungtynes už tą Izraelį. Tai... Paskutiniu metu, žinant, kaip dirba Izraelio federacija žaidėjų prisiviliojimo klausimais, tai aš manau, kad čia bus neišimtis. Paprastai Izraelis, jeigu jau dalyvauja, tai dabar jau paskutinius 5 metus, jeigu jie dalyvauja, jie jau veža kažkokį tais slaptus ginklus. Ir jeigu dalyvauja, tai nu, čia pastarųjų kelių metų pavyzdžiai rodo, kad labai aukštai būna lindelės, ar ne, kas dėšia Europos čempionatą, nu, tai pasižiūrėk, Izraelis buvo olimpiadoj. Taip. Tai va, tai tas pats Izraelis, nu, su pasipildęs keliais žaidėjais, kuris buvo Utenoje prieš keletą metų, tai dabar buvo olimpiadoj. Prieš keletą metų. Kodėl, sakau, prieš keletą metų jie buvo Izraelis dabar. Utenoje, pernai metas. Nu, vat, iš tikrųjų, kai jau tiek kartų finalus pralašėm, kad jau maišas. Nesinori prisimint. Jo. Dar vienas dalykas, tokia pažymėjimas, kad turim trenerio rokiruotę. Irmidas Neverauskas vėl grįžta prie Lietuvos rinktinės vairo. Oficialiai pakeičia Vilą Gordoną, bet svarbu pažymėti, kad abu treneriai kartu šiemet vadovaus Lietuvos nacionaliniai komandai. Nežinau, kiek teko kalbėti su Vilmedu, tai jis kalbėjo, kad nori perduoti Vilui savo patirtį europinėme lygmenyje, europinėme beisbole ir padėti su sprendimais. Tai žiūrėsim, kaip ir šitam tandemui seksis, dar viena įdomi detalė. Na va, o dabar keliaukime tada, skriskime į Angliją, į Didžiąją Britaniją, Bristolio vėtrą. Mes taip pat kelsimės į pokalbį su Giedriumi, bet aš labai trumpai norėčiau pažymėti, kad tas pokalbis man, tu jo negirdėjai, turbūt išgirsi tik tai tada jau, kai jisai bus tas oficialus podcast'o variantas, bet man paliko didžiulį įspūdį jų užsidegimas. Kai Giedrius kalba, net iš jo jaučiasi, kad jie ten visi dega, žinai, kad jie ten
Nu, fantastiškai, fantastiškai, fantastiškai nori žaisti, nori kažką veikti, nori. Dabar jau tai nėra visiškai vien tik lietuvių komanda, lietuviai sudaro didžiąją dalį, bet aš paklausiu tojo klausimo, sakė, nu, supraskite ir mus, mes išeinam į aukščiausią lygą, natūralu, kad mums reikia pasistiprinti. Tai va, tai suprantame ir turbūt, kad sąžininga tai daryti. Na, dabar keliamės į pokalbį su Giedriumi ir grįšime po jo. Tai jau šį sekmanį, balandžio 3, pirmas varžybas, žaisim pirmas varžybas prieš Lancasterio Legend komandą. Iš tikrųjų, ką apie greitą jėgą apie sezoną, iš to dalyvausim 7 komandas aukščiausiai lygoje su mūsų komanda. Ir iš tikrųjų, iš tų 7 komandų esantį prieš vieną ir žaidę finalę praeitų metų antroji lygoje, tam AAA prieš Essex Arrows. O visos kitos, kaip London Mets, London Capitals, nesam iš tikrųjų žaidę. Tai labai net ir sunku pasakyti, koks jų lygis. Nes vienas truputį toks gal, kad labiau aiškiau būtų. Pavyzdžiui, kaip Lietuvoje, ne? Aš esu daug metų žaidęs ir už Vėtrą, ir už Vilniaus, ir už Vikingą. Mes žinom, jo, Kaunas, Vilnius, Utena, visus žaidėjus nuo kai kas nuo berniukų lygio iki kol vyrai tampa ir visi žinom daug maž, nieks nemigruoja. Seniau migruodavo, Utena užaugdavo, išvažiuoja mokytis, kas į Kauną, kas į Vilnių, ten ir lygdo. O čia Anglija, tai migruoja kas metai. Gal vienintelė komanda, gal kiek žinau, tai yra Londono Mets, kurie jie turi nu, išplėtę struktūrą savo, gal turi 8 komandas, tai jie daug maž pasiema, jie nelabai. O visos komandos gali vienus metus būti tokia komanda, kur Londono Metsus įveikia, o kitais metais gali būti, kad 3 divizione žaidžia. Žaidėjai labai migruoja, ta prasme, tai ir dėl to labai sunku ir tuos lygis pasakyti, tie lygiai irgi, aš kaip žiūrėjau ir jūsų podcastus, jo, jie nelabai iš tikrųjų gal atspindi visada, nes atrodo Londono Capitals tikrai stiprus, matėm prieš Metsus kovoja taškas į tašką, nuvažiavo į Ukrainą, Utenos Titanai be pasipriešinimo ten juos sutvarkė. Tai, nu, bet čia yra čia ne jų problemas, žinai, ką nusivežė, ką atsivežė. Tai va, gal dėl tų biškį lygių irgi, kaip jūs va kalbėdot, gal norėjau truputį įvesti tą, kad koksgi tas Anglijoje lygis. Anglijoje lygis, aišku, patys Anglai nėra gal pačio aukščiausio, bet labai daug iš Pietų Amerikos. Dominika, Kuba, Venezuela, bet ir dėl tam tikrų priežasčių, nes jiem jau Anglija yra kaip atvykę kaip su darbo vizom, tai prasme, na, jie jau jiem 3 šalis Anglija, tai jie nelabai važiuoja tuos ar turnyrus, ar kažkur, ir jie žaidžia savaitgaliais, jo, bet Europą jiem neįdomu, tai prasme. Keli, bet dėl to ir yra tas lygis. Tikrai yra gerų žaidėjų, labai gerų, bet jie pavieni. Vienoje komandai vienas žaidžia, kitas. Mes iš tikrųjų, sakau, kaip kiti būna, čia ne su pačiais anglais būna pakalbi, čia va, kur anglai, kur ten futbolas ar kažką. Tai kiek čia to beisbolo komandų? Tai va, net Bristolį yra mūsų Bristolio Vėtra, Bristolio Badgerį, dar ten yra studentų komandų. Tai visoje Anglijoje virš 200 komandų yra. Bet čia su visuo, nes Anglija truputį didesnė kaip Lietuva ir tai jie yra įsiskirstę lygomis. Yra South lyga, Pietų lyga, Pietvakarių lyga, Šiaurės lyga ir atskiros. Nes dėl keliavimo, sekmanis vieną dieną čia Anglijoje, kaip 6 dienas dirba, sekmanis iš Liverpoolio keliauti į Londoną, jie nelabai suinteresuoti, tai jie atsiskiria į savo atskiras lygas. Ir daro. Bet čia va, kur mes žaisim, tai čia iš tikrųjų yra pagrindinė lyga. Tai va, gal irgi pirmi metai bus, kaip susijungs kelias komandas. Tai va, seniau būdo daugiausia to aukščiausio lygo, tai žaidžia beveik visos komandas iš Londono. Iš Londono. Tai dabar va, mes pasijungsim iš Bristolio ir dar vieną pasijungs iš šiaurės, iš Sheffieldo. Tai Sheffieldas irgi iš šiaurį yra toli. Tai va, su jomis bus 7 komandas. Tai prieš sezoną sunku,
pasakyti, kaip koks lygis, nes iš tikrųjų nei su viena komanda, realiai žaidėm tik tai su Astroms, su Arrows, atsiprašau, su Arrows žaidėm. Tai, bet treniruočių, žinot, kaip prie sezonės, tai treniruočių pobūdžio iš to nieko negali spręsti nei apie mus, nei mūsų vieną kartą vieni buvo, kitą kartą kiti buvo. Tai iš tikrųjų man labai patinka visą laiką vartoju, kaip Jasikevičius sakė, viščiuką skaičiuosim rudenį. Šiaip, man taip dar klausimas toks, aš nežinau, ar čia tiesa, ar ne, bet berods, kad tas visiškai lietuviškos komandos motyvas jau biškai eina į šoną. Dabar aš kaip santu, jūs pildotės jau ir papildomai žmonėm iš kitų valstybių, ar ne? Jo, nu čia iš tikrųjų, čia gal labiau taip, iš tikrųjų net nežinau, kas čia taip labai taip ta buvo, čia gal taip tokios aplinkybės gavosi, kad mes padarėm taip gavosi, kad kaip lietuviška komanda, nes buvo keli žaidėjai, čia gal 4-5 žaidėjai žaidė už Bristolio komandą anglų, tada kažkas buvo Londone iš Kauno, ten Rokas Danielius buvo ten kurie, bet niekur nežaidėl, tai jis norėjo beisbolo. Aš gyvenu iš viso rytuose Bostone, ne Amerikoje, yra Bostonas, yra Anglija. Jo, irgi rytuose, Utenos dydžio Bostonas. Ir kažkaip taip iniciatyva, aišku, vis tie tą parodė, kad sujungti, pabandyti, gal padaryti komandą. Pradžiui, ne tai, kad lietuvių ar kažkaip, bet komanda Justinas Raupėnas, mes jo žaidėm už Lesterį, ir po to jis atvyko į Bristolį, ir taip, man paskambino Giedriau, gal nori atvažiuoti, taip bandysim, po to ir susijungiam, ir taip gausi, kad lietuviai, žaidėm, bet po to dėl tam tikrų aplinkybių kažkas gal lygą nepatempė, kažkas, kaip ir Justas Raupėnas, išvažiavo, ir praeitais metais žaidėm kaip lietuviška komanda, bet buvo vienas rumūnas. Tai jau nebuvo, kad jau visiškai buvom dieną, turėjom rumūną. Tai nebuvo visiškai, kad jau lietuviška komanda, bet su to niekada būtinai nelaikėm, nes nu, net negalvom, turėjom žaidėjų, užteko ir praeitais metais, kaip laimėjom tą antrą lygą, ir buvo tada toks sprendimas, ar pabandyti aukščiausią lygą, bet aukščiausiai lygą, nu, savo jėgom vis tiek, nu, tiek metų esam beisbolė, kad ir koks entuziazmas, kad ir kaip faina, nu, bet tikrai žinojom, kad, nu, nepatimsim savo lygio, tai turėsim gal važybų, nu, bet nebus jos, tada be tikslų gal, tada būtų tik tai gal pasižaisti, va, fan, lietuviai, jo, bando, bet gal norėjom truputį ir aukštesnių tikslų, gal, sakau, šiais metais tikslai yra treneris, kaip Tadas Širakovas, yra pasakęs aukšti, aš Final Four, aš tai gal toks būsiu labiau gal skeptiškas, kad pažiūrėsim, kiekvienas varžybas eiti ir žaisti kaip finalą ir gal, net, gal bus pirmą vietą, gal ketvirtą, gal tarp, daug irgi, žinai, beisbolas toks yra, kad atrodo, čia prieš tuos laimėsi, praloši, nu atrodo, prieš tuos praloši. Bam, laimi. Nu, toks beisbolas, čia yra 9 žaidėjai ir vienas tas žaidėjas nieko labai nepadarys, tai truputį vienas kitas atkrito, gal kurie net atkrito, žmonės, kurie net supratė, gal kad lygio, nu, jiem tikrai ne tas lygis, tai išėjo ir supratom, kad 9 ar 10 tikrai nėra, kas veikia aukščiausiai lygoje. Daugiau lietuvių jau nebeturim, nebeiškapstėm jau, kad pasipildyti. Ir pasipildėm su žmonėm, kurie gal pamatė mūsų varžybas prie tais metais, kaip mes žaidžiam, kokią atmosferą. Ir kaip kurie net ir patys pasisiūlė, tai dabar turim gal 5 ar 6 naujus, tai prisijungė vienas iš Kubos, vienas iš Dominikos, 2 iš Venezuelos ir vienas rumūnas, tai jų lygis, manau, atitinka gal ne tai, kad aukščiausią lygį, bet tokį lygį, kokį mes norėtume matyti savo komandai. Bet tai sakau, niekada aš asmeniškai niekada to nebuvau sureikšminęs, kad iš tikrųjų nebuvo, kad Lietuvos vėtra buvo, nu, vėtra lietuviška pavadinimas, bet turi būti realistai, nu, vis tiek realistai, kad mes ten 9 lietuviai, nu,
ne šimtą vėliavą, bet jeigu ten liksi šeštas ir ar kažkiek tik tai pakovosi, tai man tada atrodo būtų geriau, tada jo lieki toj žemesniai lygoj ir ten žaidi, į kurią kaip Anglijoje, kaip Anglijoje bet kada gali ir sugrįžti. Tai sakau, pas mus gal ir buvo toks planas, kad yra šansas pabandyti, pabandom aukščiausią lygą, o pavyks, nepavyks, kitais metais vėl naujų tikslai vėl, tada žiūrėsim, ar mums verta, ar čia, ar toliau lygti, kovoti dėl kažko, dėl Europos, bet šiai dieną, tai sakau, mūsų tikslas yra kiekvienas varžybos, finalas, nuo pirmų varžybų, turim tikrai žaidėjų, nes turėjom kelis metus, va, jaunas žaidėjas irgi buvo dingęs iš Vilniaus, Viktoras Ratkevičius, tai jis per kelis metus tikrai patobulėjo, buvo kaip mušime, jau matėsi jaunas, tikrai viskas lykė nuo Vilniaus laikų, tas visas beisbolas dabar dadėjo dar ir pičiariavime, aš nepasakyčiau, kad ten jis labai stipriai metą ar kažką, bet ir kaip domi turbūt pat, žinai, ne smūgis beisbolė lemia. Tai jis turi tą gerą mėtymą IQ, žino, kada kaip mesti, kada reikia gerą mesti, kada reikia blogą mesti, tai labai tobulėja. Ir aš kaip buvau žiemą Lietuvoje, kalbėjau su Virmidu Neverausku, tai jis sakė jau, kad jis bus ir kviečiamas į Lietuvos rinktinę, tai turbūt labiau va ir tada jau Lietuvoje labiau gal jį pamatys, pažins vėl iš naujo, nors daug kas jį žino, bet jis jo jaunimą žaidė vis taip už Vilnių. Aš nežinau, ar tu žinai įdomai. Taip. Jo, jis tau turbūt kažkur metų ir yra, tai va gavo, kaip ir jau iš Vilniaus sąjungą, kad jį kvies, tai jam irgi labai motivacija, ir čia kaip ir Lietuvos rinktinė irgi gerai, nes su aukštesniam lygį žais, ir metikai, ir taip, nes su Londono Mets irgi mačiau pasipildę koledžo žaidėjų, tai bus super experience'as. Dabar šiaip noriu paklausti, matau, kaip reklamuojatės, matau, kiek darbo įdedat, kaip kokybiškai darot tą reikalą ir stengiatės ir šiaip nu, gražu žiūrėt. Aš mačiau, kad pavasarį ieškojot, atsiprašau, rudinį ieškojot sponsorių. Berods, kad visą off-seasoną jų ieškojot. Pavyko kažką surasti? Pavyko, gal tai padarė tai individualiai žmonės nemažai pinigėlių saukojo per GoFundMe programėlę, irgi sudarėm, kas kiek norėjo, kas norėjo 5 euros, kas norėjo 100, kas buvo ar 200 pervedė, tai surinkom tam tikrą sumą, kuri irgi bus panaudota ir inventoriui, ir teisėjom, ir visokiam mokesčiam. Bet šį dieną, kiek aš žinau, tai iš praeitais metais turėjom dvi anglų kompanijas, Scaffolding, čia statybų vieną bendrovę ir vieną sumažinom čia iš Bristolio, tai jie praeitais metais mums ir aprangas nupirko, sumokėjo ir dar kažkiek ten kelionėm buvo skirta, tai kiek žinau, kiek paskutiniu metu kiek kalbėjo, tai turbūt jie ir šiemet padės, jau šiemet jau aprangų nereikia, inventoriaus kaip ir turim, tai tas lėšas viską iš tikrųjų, ką gaunam, kaip sako, du dieko. Savo, nes aš atrodo, kad ir va, aš pats atrodo savo renki komandą, bet aš ir net pats pervedu į tą GoFund, net ir pats pervedu, nes nori viską nusipirkti, turim va pičeriavimo mašiną, bet galvojam, gal yra tus pakeisti, kad dar geriau, nors va išbandėm, praeitais metais biškį turėjom dėl tikslumo mėtymo, bet šiandien kažkaip buvom pasijungę, tai tikslumas, jeigu taip iš 10 mėtymų, mašinos tos kokie, 8-9 straikai, eina tai gerai, tai gal tik kamaliukų. Nusipirkom kečerį, tą, kur kamaliukus, kur nereikia jau kečerį gaudyti, kur mėtai, atrodo irgi toks, ten gal virš 100 svarų kainuo, atrodo toks niekutis, bet kaip padeda, kaip, nes tai būdomai, žinai, kaip mėtai į orą kažkur per mušimo treniruotės, ne, taip. Mėtai, taip, o čia pastatai tą freimą vadinamą tą kečerį, kur yra skilutės ir jas pičerį lengviau mėtėt irgi. Va. Tai tokie dalykai, kamaliukų pirkom su Virmidu susitikau žiemą, tai iš Lietuvos, tai ten turbūt per Čekiją irgi prisipirkom kamaliukų, kad treniruoti su gerais kamaliukais, kečerį pirštinės nupirkom naujas.
Tai sakau viską, ką iš tikrųjų, ką gaunam klubui mašiną, nupirkam autobusiuką, kad su viena, turim mes vieną Bristolį turim, kur čia Darius Tomašiūnas mūsų chairman, mūsų, tai jis pats ir savo lėšų nupirko, ir tą, kur turim Vėtros autobusiuką, kuris ir Lietuvą grįžta vasarom, ir dar Londone irgi nupirkom irgi autobusiuką, kad irgi septynvietį, kad turbūt žinai įdomu, kad vis tiek maloniau, nes su trim mašinom važiuoto, su viena mašina važiuoja visą komandą į varžybas. Mes tokios prabangos neturėjot. gal kaip vaikai būdam. Taip. Jo, kai vežiodamas sporto centrą skirdavo, na, aš tų laikų niekada nepamiršiu, kas kortom kažką žaidžia, kažkas sumuštynius, mamos ten valgo. Taip, klasika. Nu, čia tokių dalykų, nu, niekaip nepamiršiu. Čia nepalyginsi, kaip pats sėdi mašiną, sėdi ir išvažiavai, čia sėdi po kelionių, va dabar važiniam 3 savaitgalius į Londoną, tai grįžti po kelionių, tai ta kelionė atrodo 2,5 valandas, tai prasmina, nes apie beisbolą, kas buvo gerai, kas negerai, kas šida, kurį kada dėt, kada čia treniruotės, tas, na, visiškai kitas net upas kitoks. Tai sakau, va, dėl remėtis, kur tiek, kaip ir visą laiką, aišku, būtų daugiau kažką galėtum beisbolą, kaip ir visur beisbolė, daug reikia, tai ir lasdą ekstra nusipirktum, ar tą, bet kiek turim, pasiskaičiavę viską, bet sku viską, kiek gaunam, vis tiek viską investuojam į beisbolą inventorių. Nu, labai cool, labai, labai, labai fainai. Šiaip prieš sezoną susinešat kažkokią tai dalį pinigėlių patys? Jo. Nu, kaip ir jo, turbūt čia, aišku, nu, tikrai niekas čia mūsų nefinansuoja, čia gal finansuoti ir turėti vaikų komandą ir taip toliau, stadioną. Nu, gan ilga istorija, čia jau reikia rimtai to simti. Tai mes, jo, tą member sunešam savo iš pradžių, ten praeitais metais buvo po 150, šiais metais gal po 200, realiai atrodo 200 daug, bet nu, jeigu išskirsi ten į metus, ten realiai gaunasi, nu, ten po 20 svarų mėnesių ir kiek ten gaunasi, tai tikrai nedidelė suma, tai čia ta ir va būna pirma injekcija mūsų, bet tai čia ir viskas, va kaip praeitais metais gal kažkas jeigu liko, tai padarėm uždarimą, tada uždarimą biški geresnį padarai, gali būti, žinai, uždarimas ar bare prie stovų, bet mes savo įsinamam, ten užsisakėm tuos, tai sakau, kiekvieną centą, kuris ir lieka vis tiek beisbolui, čia varžybos važiavėm į Ispaniją, ten va, prieš sezoną ten lieka, tai gal kažkam, čia gal kas jauniems tunkiau, tai galim ir su bilietais tada padėti, na, tokius dalykus visą laiką, nes atrodo, kaip ir sakau, tų pinigų atrodo, yra, bet jų visą laiką, jų visur rasi, kur nebeturėsi, ką, nu, ekstra lasdą vis tiek tas pirksti. Jo. Supratau. Toks dar vienas klausimas. Kaip su stadionais yra pas jūs? Nes, nu, mes, nu, čia amžinas galvos skausmas yra Lietuvoje, ir ne, dabar jau ta situacija po truputį gerėja vienur kitur. Kaip yra Anglijai? Nu, mes iš tikrųjų, kur čia Bristol yra kita komanda, Bristol Badgers, tai jie jau gan senai tą beisbolą žaidžia, čia jie, tai jie turi atskirą paviljoną, ten žaidžia ir regbį, ir amerikietišką futbolą, ir jie turi skirtą beisbolą aikštę. Tai jau ten yra savivaldybės jiems išskirta, jie gavo šiemet, jeigu nesumeluosiu, ar 4000, ar 10000, nes MLB kažkokią programą, MLB Amerika, nes jie labai su Anglijos softbolo, beisbolo ir softbolo organizacija, ir galėjai patikti paraišką, jeigu rekonstruojamų stadioną, tai jie, man atrodo, berods gal 5000, nu, nenori, bet kažkokią sumą ga. Tai matėm ir backstopus nus pasistatė, ir dogautus pasistatė, ir tą stadioną kalniuką atsinaujino, tai Londone visur stadionai, gal ne, va, jeigu truputį sugrįš, dabar va, buvom prieš mėnesį beveik Benemendžį Ispanijoje turnyre, draugiškam turnyre, šešių komandų, buvo dar du žaidėjai buvo pasijungę, iš Utenos Jurgelėnas ir Matas Irgėtas iš Belgijos, ir buvom tas miestelis Molėtų dydžio, gal ir mažesnis, stadionas beisbol, nu, su šviesoms, su dirbtinė danga, dėl to, kad Ispanijoje labai saulė, tai sunku prižiūrėti, bet dirbtinė danga tikrai labai net skirtum nuo žalesnis, ne ta dirbtinė danga, kur labai jau plona, bet tokia su vešle žalytė,
dogautai, laistimas, kaip pažiūrė, atrodo, nu, molėtų dydžio, kažkur Ispanijai vidury, komanda, kuri net, kiek žiūrėjau, nu, net jinai ten iki aukščiausios, gal trečiojo lygoje žaidžia, jeigu ten ne antroji, ten, bet sakau, tokius, žinai, stadionus turi, tai net, sakau, tai gražu žiūrėt, o grįžtant į Angliją, tai visas čia išskiria, jeigu tu turi surinkę tam tikrą žmonių, ten kiek iki 20 civilių, ne kaip Lietuvoje, kad jo ten geriau namo pastatys, ne, čia sportui skiria vietą gal, bet iki stadiono pastatymą, nu, dalesnį kaip hipodromas utenos, jo, tai turi jo, turėti jau programą vaikų, kad tikrai čia būsi ne vieni metai, nes žinai, duos tau sklypą ir ten metus viską padarysi, išbraižysi, kalniukų pridarysi viską ir po to, ai, nu viskas mes, nu turi turėti tikslus ir pas mus mes, tai mes asmeniškai žaidžiam futbolo stadione, lygų stadionas, bet mums išskirta šalia, kur galėjom irgi kalniuką pasidaryti ir backstopą, o po to visą aikštų ten eina iki į futbolą. Šiaip gal jo, to nėra raudono, to smėliuko ar ten kažko, ten ne fielde, o kur infield, tai bet man čia yra smulkmenai, aišku, visą laiką maloniau žaisti profesionaliam beisbolo stadione, bet svarbiausia, kad gan lygus, gan tokioje vietoje mes pasidarė backstopą, kalniukas yra, tvorą užsidedam ir sakau, tikrai sužaisti tik va biškį su futbolo, tai mes dėl to ir pirmas varžybas tik tai žaisim gegužės 8 ar 16, dabar va tiksliai, nes gegužės 8 ar 16 namie, nes ten futbolą žaidžia iki gegužės pirmo savaitgalio ir po to visą vasarą mum tas stadionas, tada jau linijų nebebraižo, ten yra žmogus, kuris prižiūri, išėma vartus iškonstruoja, mums žolytę nupjauna, padarom mes savo linijas, viską, ir tada jau visą vasarą jau tas stadionas tik mum būna. Prižiūri, pjauna, laisto, tai jo. O kitos, sakau, ten Londone, tai jo, jie turi stadionas, reikia gal ten be tribūnų, bet beisbolui vis tiek malonu žaisti. Ir kur va dabar žaisi pirmas varžybas, tai ten net du stadionai yra. Net gali realiai irgi dvi komandas vienu metu žaisti. Ir tikrai, skau, gal ne aukščiausia lygia, bet tikrai, na, nemalonu, yra dagautas, yra backstopas, yra kalniukas ir jo. Toks, nu, jau visiškai pabaigai. Kadangi jau minėjai pats, kad Vilniui teko lankytis, Lietuvoje ar ne, teko kalbėti su mūsų prezidentu. Tai ir klausiu tiesiog tiesiai, nes kažkada mes šitokią idėją veistėm, ar ne, apie tą pasimatavimą, kaip čia kas atrodo, ar kažką pavyko išmastyti, ar nelabai. Tai turbūt su Vilmidu, jo, nes aš jam, nes mes susitikom, pakalbėjom, jis, aišku, tiesiai šviesiai pasakė, kad jis nenori, kad būtų čia liktis kaip ir savaitgalio švaistimas, kad, nu, aš pasakiau, kad mes, nu, tikrai nusitikę, nu, atvažiuosim ir žaisim, tiek galėsim, ir sakau, aš negaliu, va, kaip ir girdėjau, ir jūsų Donatu kalbėt, nu, koks ten jų lygis, nu, liktais matėm, nu, iš tikrųjų, aš pats žinau, aš žiūriu ir visas ir Lietuvoje, kaip rodo transliacijas, bet man per video žiūrėti apart MLB aš nieko negaliu, jokio beisbolo, apart MLB man viskas per telefoną kitaip, ir ten greičiai maži, mušimai, nieko gero, nu, kaip ir visur, taip pat, kaip jūs žiūrit mus, aš ir pats pažiūriu varžybas, taip kažkaip ne taip atrodo, kaip gyvai ir sakau, tie dalykai yra du tokie, tai, bet ir po to dabar va nesinai nusinčiau, nes mum irgi panašiai kaip ir Lietuvos čempionate patvirtino tvarkarašius, tai realiai jeigu eitumėm geriausių variantų, jeigu eitumėm iki finalų, tai čia viskas baigėsi iki galo ar pjūčio, tai į tą Lietuvos taurę galvotumėm antra, irgi pažiūrint, kada Lietuvoje baigėsi finalai ir turbūt iš karto, kad po finalų, ten pirmą savaitgalį ir mes pažiūrėtumėm, bet yra dar antras variantas, jeigu ar ten Vilmidas ar dėl kažkokių priežasčių ar nenorėtų ir nesutiktų, mes kalbėjom su Imantu Žičku,
tai vis tiek padarytume Utenoje. Nu, be Vilniaus, manau, Kaunas tikrai atvažiuotų. Taip, taip. Utena, tikrai, mums ten nereikia dėl medalių ar taurių. Taip, norim padaryti, sakau, čia, tai manau, kokie nu, iš mūsų, tai tikrai, kiek kalbėjom, visi nori, nes visi lietuviai, visi žaidė prieš ir kur Kaunė žaidė, ir kauniečių yra, ir iš Vilniaus yra, ir uteniškių, kurie net Uteno stadione nėra žaidę. Dar tam senai hipodrome, turbūt tu dar domai, nežinai, ten kur buvo dar šalia toks pičeris mėtydavo iš duobės nuo kalniuko. Ten yra žaidė, kurie dabar pas mus žaidė, tai jie grįžti gimtą miestą ir sužais su Lietuvos komandom. Ir net užsieniečių turim, kurie irgi nori labai į Lietuvą, kuriem fainai, žinai, nuvažiuoti. Tai sakau, tai manau, bet kokį atveju, oro tikrai neužsakysim, bet turbūt kaip pat įdomu, žinai, ir praeitais metais, kaip stebėjau, pavyzdžiui, Lietuvoje birželį buvo blogesnis oras negu rugsėjį. Ten taip. Pas jūs pralyja, nu šito dalyko neužsakysim, nu kaip bus, tai bus, atvažiuosim, ne, nu tai ką žinau, tada kaip rodo, kaip MLB rodo per Lietuvos dėlėjus šokių konkursus darysim ar kažką, kas toliau slaidą padaro ar ką. Na, sugalvosim, smagiai vis tiek, bet aš tu iš mūsų pusės, tai 100% atvažiuoja ir... Grįžtame į Kauną. Žodžiu, man taip manau, kad šitas pokalbis turėjo uždegti pozityvų. Ne vieną beisbolo žmogų, ypač man... Vėlgi buvo klausimas apie Lietuvos taurę, tai supratau, kad bet kokiu atveju, netgi jeigu ir kažkuri viena komanda, kaip Giedrius pats paminėjo, atsisakytų ar nenorėtų žaisti, tai bet kokiu atveju yra užsidegimas netgi iš jų pusės organizuoti tą Lietuvos taurę ir kaip reikiant, žodžiu, sužaisti bent jau keliais ratais, tada jeigu būtų trys komandos, o gal netgi suburti. Sistema visą laiką gali koreguoti, bet jo, būtų, aš manau, kad į sezono pabaigą tokią turėti beisbolo šventę, kaip aš sakau, reiktų gal pavadinti, nežinau, ar gal beisbole yra tas 10 iningas, sakykime, ne, kaip po rungtynių prie šašlykiuko, hamburgeriuko. Taip, dešrainio. Neoficialioji pokalbio dalyje su Giedriumi, tai mes labai šitą aptarėme tvarkingai, jis sakė, sako, aš grįžtų į Lietuvą, nespėjau nieko apibėgti, taip toliau, žinai, o jeigu mes sudeikiuose susėstume visi ir vieną vakarą prie laužo pakalbėtume apie beisbolą, žinai, ten, beisbolo čia, padiskutuotume, pasijuoktume, žinai, tai... Aš manau, čia yra... Dėl to ir turi būti. Jo, dėl to, aš jau dabar žaidžiu, tai praktiškai tik dėl to, nes. Taip. Ta bendruomenė, jinai turi būti ir būti tokia, kaip pat jie kalba. Iš tikrųjų, žiauriai smagu girdėti tai, kas vyksta tenai Bristolėje. Va, tai o dabar iš Londono Heathrow skrendame į turbūt ten tiesiausias skrydis, turbūt į kokį tais Vašingtoną. Žinau, ten Heathrow, jeigu paminėjai, tai turbūt į visus. Jeigu iš Lutono ar Stansedo, tai gal tenai kelis miestelius, bet iš Heathrow, tai... Žodžiu, leidžiamės Jungtinėse Amerikos valstijose ir pakalbėkime dabar apie tai, kaip išsisprendė tas MLB lokautas, kuris beveik 100 dienų buvo sustingdęs visą amerikietišką beisbolą, o profesionalų, tą aukščiausios lygos beisbolą. Tai kovo 10-ąją, praėjus 3 mėnesiams, arba jeigu tiksliai, tai 99 dienoms nuo jo pradžios, nuo lokauto pradžios, aukščiausia beisbolo lyga nusprendė, kad lokautas baigėsi, pavyko susitarti žaidėjų ir savininkų asociacijoms. Ir amerikietiškas beisbolo sezonas, aukščiausias beisbolo lygos, prasidės balandžio 7-ąją. Nebus prarastos ne vienos rungtynės, vadinasi, kiekviena komanda reguliariame sezone sužais po 162 rungtynės. Atkrintamosios taip pat išliks standartinio formato, tik taip pasivėlins savaitę, realiai visas sezonas. Ir kas buvo susitarta, tai, nežinau, kažkaip labai konkrečių taškų ant į ten nepavyko, gal net ir tiek per daug nesigilinau, radau tokį labai aišku pranešimą spaudai, kad naujasis 5 metus galiosintis tas collective bargaining agreement
sutartis su trumpiniu CBA padidins jaunųjų žaidėjų atlygius ir sumažins atotrūkius tarp komandų, taip didinant konkurenciją. Tai va, tai tokia žinia spaudai buvo išleista iškart po susitarimo, pasiekimo kovo 10. Iš tikrųjų, tai nelabai suprantu to paminėjimo atotrūkio tarp komandų, nes žinom, Jankiai žaidžia taip pačiai grupiai su reisais, ar ne, kur nežinau, Jankiai turbūt galėtų nusipirkti 3 reisų komandos, bet reisai vis tiek užima aukštesnę vietą. Tai, tai aš čia ir yra, norėtųsi matyti visas tas sutarties sąlygas, nu, ta prasme, tas susitarimus, kaip jie yra pasirašyti. Čia turbūt galbūt sprendžiama mokestiniais, nu, tu negali apriboti, jeigu komanda turi pinigų, tai jie turi, bet kažkokiais turbūt didinimais mokesčių, jeigu tu permoki per kažkokią tai ribą ar panašiai. Nu, aš tai turbūt taip tik tai galima būtų spręsti, nes natūralu, kad Jankiai arba Metsai dabartiniu atveju ar ne yra vienos turtingiausių komandų, Dodgersai apskritai, nu tai ta prasme ir jokie Miami Marlinsai arba Pittsburgho Piratai nei kas, žinai, tokioms komandoms rinkoje, kur tu nu, perki top tier žaidėjus. Va. Tai va, tai kas nutiko per tą laikotarpį, kol nesišnekėjome, turbūt reiktų pažymėti, kad nežinau, iš tikrųjų gal ir prieš tai keli tie pirkiniai įvyko, bet aš taip, čia yra ilgas labai sąrašas, pasijuodinau tokius pagrindinius žaidėjus, kurie tikrai pasirašė didelius kontraktus, tai Dodgersai, kodėl sakau susigražino, tai kad Freddie Freemanas yra kilęs iš Los Angeles, iš Kalifornijos ir kaip jisai pats sąjai grįžta namo, iš tikrųjų tai pasirašė 6 metų 162 milijonų sutartį. Atlanta Braves siūlė jam 5 metų sutartį, bet sakys nori 6 ir dėl to nesutiko. Tai turbūt bus jau žais iki pensijos, iki ja. Retirement. Panašu, kad taip. Dar nenustepkime, jeigu ir paskutinį tą 1 metų extensioną final season sugrįš į Atlantą. Taip. Kaip padarė žmogus, prie kurio greitai ir prieisime. Toliau tęsiant su pirmomis bazėmis, Jankiai prasitėsė, nes praėjusį sezoną Anthony Rizzo užbaigė Jankiuose. Tai 2 metų ir 32 milijonų sutartis. Buvęs čempionas žiedą jau turinti pirmoji bazė. Markusas Siemienas, jis beje pasirašė sutartį dar prieš lokautą, man atrodo, su Rangers, jis buvo vienas pirmųjų pasirašė sutartį, bet dar reikėtų paminėti, kad 7 metai yra netrumpas laikotarpis ir 175 milijonai. Ja, tiek keistai atrodo, žinant, kad jis yra shortstopas, jau 31 metų, 7 metai, neįsivaizduoju, aš jo 36-37 metų užimant pagrindinio shortstopo poziciją ir mokant vis tiek jam po 20 milijonų. Bet ar gali būti, kad Rangers'ose jisai slinksis į antrą bazę? Gali. Va, dėl to, dėl ko aš paminėjau, kad nu, antra bazė, dėl to, kad taip Rangersai deklaruoja jį kaip antrąją bazę. A, teisingai, nes iš shortstopo taip pat pasiėmė Seagerį. Tai. Taip. Chrisas Tayloras, čia nepasijuodinau iš tikrųjų, bet irgi turbūt reikėtų paminėti, kad 4 metų 60 milijonų sutartis su Dodgersais, žodžiu, lieka lojalus Los Angeles klubui. Ir vienas žmogus, kurį tu turbūt asmeniškai pažįsti, ar ne? Nu, asmeniškai neteko sutikti. Neteko tau sutikti. Ne. Tai Pat Valaika, lietuviško kraujo turintis žaidėjas, pasirašė 1 metų sutartį su Atlantos Braves, 775 tūkstančiai JAV dolerių. Va, einant prie shortstopų, Javier Baezas pasirašė sutartį su Tigersais. Turbūt nieks nesitikėjo, kad pakryps į tą pusę. Tikrai labai įdomus sprendimas ir nežinau, aš toks būsiu gal pesimistas jo atžvilgiu. Aš manau, kad ką jisai padarys, tai tik tai padidins maikučių pardavimų skaičių Detroite, bet kad kažką stebuklingo,
Nežinau. Ir įlindo į Detroitą 6 metams. Aišku, pasirašė 140 milijonų dolerių sutartį, bet 6 metai Tigersuose, kuriuos aš, nu, nenurodau kaip lyderių lentelėje, prie kurios mes prieisim. Dar jiems anksti, aš manau. Jo. Karlsas Korėja, čia labai paskutinis rinkoje likęs šorstopas, visai nesiniai pasirašė sutartį su Minnesotos Twins. Sutartis 3 metų, 105 milijonų, bet kažkaip, kad yra su pliusu, man atrodo. Aš viename iš podcast'o klausiau, kad jisai gali būti, kad po 2 metų turi galimybę išeiti iš Twins'ų. Ir dėl to savo, kad jis per daug nepralašė šitoje vietoje, nes tai nėra 7-8 metų sutartis. Ir jis, būdamas 30 arba 29, dar turės žymiai desnius šansus uždirbti daugiau pinigų ir pasirinkti kitesnę komandą. Ne, iš tikrųjų, aš ir manau, kad teisingas sprendimas, kam jis pareigotinai daugiau nei 5 metam, 3 metai, suma įspūdinga, aš manau, čia labai neblogas įmas. Plius, tikrai, Twins'ai paskutiniu metu auganti komanda, tai toksai, sakyčiau, jo, atsargus, bandymas augti kartu, jeigu nepavyks, visą laiką gali išeiti ir, manau, tikrai mažiau neuždirbs. Jo. Corey Seageris, kurį mes jau šnekėjome, pasirašė sutartį su Rangers'ais 10 metų, 325 milijonų. Tai čia tikrai žmogus jau turbūt baigs karjerą, jeigu nesulūš Teksas. Jo, reikia Teksas. Jam to palinkėti. Ir Trevor Story pagaliau ištrūko iš Kolorado. Pasirašė sutartį su Red Sox'ais, 6 metų 140 milijonų JAV dolerių. Reikėjo jam išvažiuoti iš Rockies organizacijos, man rodos, nes nu, buvo įstrigęs jisai ten nelaiminčiai komandai jau labai ilgai. Jo, iš tikrųjų jį paliko kitos mega žvaigždės ir jo, aš tikėjausi, kad jisai išvyks ir praeitą sezoną. Kalbant apie kalnuotoje Kolorado valstiją ir Denverį, kuriame žaidžia Rockies, tai Chrisas Bryantas, vėlgi čempionas su Cubs'ais, išvyko į tenai. 7 metų sutartis 182 milijonai, tai tikrai žmogus, kuris padidins maikučių pardavimų skaičių, bet netikiu, kad jisai nuvyko į laiminčią organizaciją. Matant tai, kad nu, nėra, kad Rockies pildytų pagrindinę savo spragą, turbūt metikus. Tokie kontraktai, aš manau, yra daugiau iš piniginės pusės. Piniginė, grinai žmogus, sakykime taip, Major League'oj laimėti žiedus tikrai nėra lengva. Taip. Tikrai vienas sunkiausių sportų, kur yra išlošti, yra sunkiausia. Ir tu, kai išloši, iš tikrųjų, to siekimybė, nežinau, greičiausiai gal net ir aš taip pat irgi elgčiausi, išlošiu žiedą, norėčiau kažkokios garantijos pinigų ir savo žaisti toliau, mėgautis šio sporto. Taip. Kas liečia, einame į fieldus. Philadelphia Phillies pasirašė du right fieldą ir left fieldą. Visiškai atsinaujino tą fieldus rytį. Tai Nikas Kastelianos pasirašė sutartį su Phillies, 5 metų 100 milijonų dolerių. Ir Kyle Schwarberis iš Bostono taip pat vyksta į Filadelfiją, 4 metų 79 milijonų JAV dolerių sutartis. Tai vėlgi abu kampai užimti ir turbūt, kad Phillies čia deda labai rimtą pareiškimą su... Dar tikrai galima ir priskirti ir Jacką Petersoną. Nors ir 1 metų sutartis, bet dar vienas outfieldas, toks, sakykim, gal net ir DH kažkas galėtų pažaist, gal koks kaip Schwarberis, tai taip. Aš manau, trys tokie neblogi atmušėjai. Stipru. Eddie Rosario pratęsė sutartį su Atlanta, 2 metų 18 milijonų JAV dolerių sutartis ir George Soler. Ne, taip reikėtų taip. Jorge Soler. Jorge Soler. Žodžiu, praėjusiu metu finalo MVP, berods, kad finalo MVP Atlantoje išvyksta į Miami Marlinsus.
kuriuos jau paliko net ir Derekas Džiteris. Tai, tai vėlgi čia grįžtant prie Chriso Bryanto. Ne, jo, treji metai, 30 MVP finalo ir važiuoji į vieną paskutinių komandų. Nežinau, nežinau. Čia gal galėjo suveikti, nežinau, Miami's iš savęs, turbūt kaip miestas. Aš neįsivaizduoju. Nu, matant vardą pavardę, toks matyt pietų vyrukas, kur šilta saulė ir jo, jis net angliškai nešneka, žinau. Nu tai. Tai Miami'e tikrai anglų kalba tikrai nebūtina. Taip. Centro fieldai daug čia kažkaip pasirašymų nebuvo, bet Starling Marte beje fieldas, apie kurį tu kalbėjai turbūt prieš dviejus metus, kai buvo pandemija, kai darėme draftus, pamini, tai Starling Marte buvo tavo įvardintas kaip vienas tokių augančių fieldų, dabar jau pasirašė sutartį su Metsais, 4 metų 78 milijonų. Ir žodžiu, tikrai yra pasiruošęs užkariauti New Yorką. Dabar man čia įdomiausia sekcija, mes priejame. Designated hitters. Aš tau sakiau apie Nelsoną Cruzą 18, ne? Tai čia pasirodo 15 yra, 1 metų. 41 metų Nelsonas Cruzas iš Tampos keliasi žmogus, kur kas metus jis yra susidėjęs lagaminą. Ir jis vyksta kas metus į skirtingą komandą. Pasirašė sutartį su Washington Nationals 1 metų 15 milijonų JAV dolerių sutartis, būtent 41 metų amžiaus, nu, nežinau, čia turbūt jau tas toks, kur žinai, kur yra padėta graža, yra popieriniai, žinai, ir ten yra rudi centai, kaip pavyzdys, kaviniai, žinai, arba eurai. Ir tu tą vietą to, kad paliktum padavėjai, tai tu dar ir ten nusigvelbė, žinai, tokį paskutinį 15 milijonų, paskutinį, turbūt karjeros. Dar nenustepčiau, jeigu ne paskutiniai metai. Nu, tai čia būtų iš vis kosmosas. Nes... Iš tikrųjų, jis praeitis metais turbūt arti 30 homranų buvo, tai vyrukas tikrai dar turintis parako. Trys žmonės vis dar neranda klubų. Šiaip Chrisas Davisas yra šitas kaip designated hitteris, bet nu, pirmą bazę turbūt galim. Jis, kiek žinau, žaisdavo liktis outfield'e, jo tikrai jis gerai mušantis, bet labai daug traumų, daug praleidęs rungtynių, neaišku, kokia jo forma. Čia, manau, toks žaidėjas, kuris galbūt turėjo būti mega žvaigždė, bet dėl visokiausių aplinkybių tiesiog tokia netapo ir dabar irgi jis yra rizikinga, 34 metai. O garantijų, kaip sakant, jokių. Pablo Sandovalis, kuris pernai Atlantos Braves buvo turbūt užtikrinčiausias designated, net ne designated hitteris, buvo pinch hitteris, kur tam tikrose situacijose nu, visiškai traukė ir gaivino Atlantą, tai vis dar neranda komandos. Braves jis jo neprasitėsė, 35 metų žmogus, aišku, jo jau turbūt pikas buvo, kai jis žaidė Giantsuose, trečioje bazėje, tenai buvo jo tas primas, bet na, tapo čempionu su Atlanta ir nieko tu jam nepasakysi. Na, o dabar žmogus, kurio čia didelis fanas sėdi prie šito stalo, Albertas Pujolis. Kai mes jau kalbėjome, kad turbūt paskutinės rungtynės sužaidė pernai, pamint, tai... Ja, aš dėl to ir turbūt nesutikau ir sakiau, kad kažkaip keista būtų, jis tai turi baigti karjerą, nors vienom rungtynėm, ten nežinau, kaip būna, liekas iki sezono galo 10 dienų į ale atleidžia kokią nors komandą, jisai pasirašo savaitės kontraktą su savo, kaip pasakyti, prime komanda ir užbaigė tenai karjerą, bet jisai padarė, sakyčiau, protingiau vien paskutinius metus. Sužais komandoje, kur ir pradėjo karjerą ir pasiekė du kartus tapo čempionas ir vieną kartą MVP berods. Tai vat, tas ir yra, kad Cardinals man asocijuoja su Pujoliu. Nu, jeigu pasakai Cardinals, tai tada galvoju, kur Pujolis. Taip. Tai pasirašė 1 metų sutartį, neskelbė sumos, tai turbūt gal net pats primokėjo, nežinau. Nenustebtų.
Na, o kas liečia pitcherius, turbūt tokie keli vardai, kur keli tokie esminiai vardai. Čia tas sąrašas ten buvo belenkoks iš tikrųjų, bet atrinkau tokius gal labiau pažįstamus ir čia galėtum visus vardinti, bet kas įdomu man, Zekas Greinke, kad ir koks jau jis ten nebūtų labai rimtas pitcheris, nors visai dar pernai Houstone buvo laikomas tokiu vos ne vienu iš trečių metikų komandoje, tai sugrįžta į pirmąją savo komandą, į Kansas City Royals. Vieneriems metams Corey Kluberis pasirašė sutartį su Tampa Bay Rays. Tai American League'os rytuose tiesiog vyksta į kitą komandą, iš Yankee'ų į Reisus. Scherzeris. Šitas pasirašymas buvo dar prieš lockoutą, bet pasikartosiu, kad 37 metų žmogus su New Yorko Metsais pasirašė 3 metų ir 140 milijonų jav dolerių kontraktą. Jeigu po pirmų metų jam nenutrūks ranka, dar būnant 38, tai čia bus fantastika. Markusas Stromanas, New Yorko Metsų, vienas irgi iš pagrindinių metikų, pasirašė sutartį su Cubsais. 3 metų 71 milijono jav dolerių sutartis, irgi toks, nežinau, sprendimas. Čia aš manau, Straumanas išlošė. Iš tikrųjų, jisai, aš nežinau, dabar jau kiek sumeluoti, bet kokius 6-7 metus tikrai buvo ant bangos. Nu, sakykime, dar tada buvo jaunas, galbūt mažai matytas Major League, jis tikrai buvo kietas riešutėlis. Tada buvo kokių 3-4 metų dobė, kur jisai buvo, nežinau, su neigiamu winning ir losing rodikliu. Ir praeiti metai, nu, sakykime, jisai iššovė, toks vėl kaip ir atgimimas antras, kvepavimas. Ir po to sezono, žiūrėk, jisai gauna tikrai, aš manau, labai įspūdingą kontraktą. Ir, na, linkiu jam tik sėkmės, bet labai, labai abejoju, kad čia kažkas bus fantastiška. Jo. Dar vat, kas liečia tos tokius wow prieš kelius metus, prieš kelius metus, per pastarąjį penkmetį, tai Syndergaardas buvo toksai ir turbūt paskutiniai metai yra šiek tiek jo pasėdimas šioks toks, ar ne? Tai dabar iš New Yorko Metsų jis keliasi į Angelsus, 1 metų sutartis. Kas labai įdomu man, beje, nepaminėjau, kad Jonas Grėjus turbūt, kad bus labai stiprus pastiprinimas Blue Jaysams, 4 metų sutartis, tai ilga metė. Žodžiu, Blue Jaysai labai stiprų pagrindą dedasi kaip komanda. Ir kas labai įdomu, tai Justinas Verlanderis, kuris jau ant MLB 2K12 buvo ant viršelio. Tai jau dabar jam yra 38 metai. Pasirašė 1 metų sutartį su Astros. Turbūt, kad paskutinis sezonas jam vėlgi... Na, aš manau, kad čia bus toksai... Atsisveikinimo turas. Aš nežinau, jeigu jis to nepaskelbė, tai aš manau, aš matant 1 metų sutartį, tai vadinasi, spręs, kai baigsis sezonas vėl galbūt. 25 milijonai vieneri metai, 38 kaip pitcheriui, toks neblogas skaičius. Galbūt jis turi dar galimybę grįžti į Tigersus kitą sezoną, kaip tu galvoji? Čia labai įdomu, iš tikrųjų, matant žaidėjų amžių, va, žiūrėkime, Grankė grįžta, Pajolis grįžta. Tai kodėl ne, čia puikus toksai pavyzdys, iš tikrųjų, kad sportas turi, nu, kiekviena komanda turi iš tikrųjų savo veidą, ar ne, ir kai tie veidai palieka komandą, nežinau, tą sportą man asmeniškai tokį daro, nedaro gražesnių, taip pasakysiu, bet va tie užbaigimai, tai toks gražus gestas. Kleitonas Keršo, 34 metų žaidėjas, bet labai čia jau taip į pensiją varo visi, kai kalba apie jį. Pratėsė 1 metų sutartį su Dodgersais, 17 milijonų ir čia sako, kad labai nusipigino, labai smarkiai nuėjo į jį. Nu, to visai susižemino savo kontraktą, nes turbūt praėjęs kontraktas buvo kosminis, bet aš nepamenu iš tikrųjų. Praėjęs turbūt buvo ilgalaikis, tai dėl to buvo didesnis, o dabar aš manau irgi nėra prastai.
Robi Rėjus, jeigu mes kalbėjom, kad Grėjus sustiprino Blue Jaysus, tai Robi Rėjus pasitraukė iš Toronto ir keliasi į Seattle Mariners komandą, 5 metų 115 milijonų dolerių sutartis. Turi kažką pakomentuoti šitą vietą? Aš galbūt pasakyčiau tie, kad čia suveikia gal pinigų faktorius, tik nes taip. Žaidėjas toks iš niekur, sužaidžia neblogą sezoną, galbūt jam pasiūlė tenai pratesti tą sutartį, kuri turbūt buvo bent per pus mažesnė. Tai kodėl ne, nes galbūt tai buvo tik tai toksai blikstelėjimas. Pasižiūrėsim, kaip seksis jam toliau. Ar gali būti, kad... Nu, aš tai savo esu, žinau, bet ar gali būti, kad Marinelsai vat, su tokiais keliais pirkiniais, nu, taip, ne, Robirėjus vienas stiprus pičeris, ar ne, jeigu jam šį sezoną seksis, ar gali būti, kad jisai, kad Marinelsai gali kažkokį juodojo arkliukų tapti, kaip pernai Twinsai sezono pradžioje, o po to Giantsai, kurie galbūt vakaruose, nu, bent jau, nežinau, trojkiai liptų. Visada, beisbolė visada gali tai būti. Čia sunku, sunku spėti. Mhm. Nu ir paskutinis Carlos Rodon pasireiškė su Giantsais 2 metų 44 milijonų dolerių sutartis. Tai Giantsai panašu, kad išlieka panašios sudėties, kad šitas Busteris Posey baigė karjerą, bet šiaip iš esmės tai dar vienas pastiprinimas. Ir man susirašęs diskusiją, aš kažkaip pagalvojau čia kažkada, kad tu, pavyzdžiui, jeigu vyktum į, nu, vat, gautum galimybę būti MLB vienokiu arba kitokiu būdu, tie būdai yra du. Vienas kaip žaidėjas, kitas kaip staffo narys, nežinau, vadybininkas, komandos owneris, press komandos narys ar dar kažkas. Kurį kelią tu rinktumės? Ne, tai aišku, kaip žaidėjas, nes išeiti iš mūsų pievų ir žinojotum, kad žaisi nuostabiausiose aikštėse, treniruočių bazė bus puiki, pažaisti prie gerai, kad ir nepilnos aikštės, ten, bet vis tiek 25 tūkstančių žiūrovų, tai tikrai... Man irgi, man šitas labai imponuoja, bet aš dar, man būtų įdomu ir ne, tai be abejo, ownerio... po karjeros, na, jeigu aišku, tu klausim, ar dabar, na, tai aišku, su dabartinėjim galimybėm turiu meni, koks esu dabar žydėjęs ir mane įmesti į Major League, tai ne, gal tai, ne, nenorėčiau. Aš jau kalbu, kad, nu, įsivaizduokim, kad tavo lygis yra, nu, vat, labai kietas, ar ne, tai. Ne, tai vis tiek tu... Kas nenorėtų, aš norėčiau pažiūrėti tą žmogų, kuris nenorėtų pabūti. Bet ar tu, žinai, galvoji, nu, yra riba, kur tu beisbolą myli labai, labai, ar ne, ir yra riba, kur tu žaidi per sezoną 180 rungtynių, žinai. Ar vat, galvodamas apie tai, tu galvoji, nu, vat, ar tiesiog tai yra niurkai, kurią dedi vienam sezonui, tarkim, į kažkoje komandą ir. Ir tenai jau tas atkenti, jeigu nepatiks, o iš tikrųjų tikriausiai patiks. Tai va, dėl to ir sunku iš tikrųjų mums spręsti, ne? Reiktų va, kaip tu sakai, dėti niurką ir pasižiūrėti iš vidaus. Aš įsivaizduoju, tikrai nusibosta ir ne vieną kartą jau kelis ryte ar ten eiti į tą aikštelę, bet manau, tikrai reikia pabandyti, tada jau jo, gali spręsti. Na ir kaip ir pernai metais nusprendėme pasižiūrėti, kuris šį sezoną spėlionėje bus kietesnis, tad užsipildėme štai tokią lentelę, iš tikrųjų seno dizaino, praėjusiu metu čia dar užrašyta 2021, bet esmės nekeičia, tą dizainą atnaujinsime ir vėlgi rudenį skaičiuosime viščiukus, Donatai, kaip sakai. Gerai. Gerai. Man tinka. Tai pradėkime tada gal nuo National lygos rytų. Sakyk savo variantą, aš tada gal eisiu iš paskos šį kartą. Nu, aš nežinau, aš šitoj lentelėj čia tikrai bus tokia mahalinė, nes iš tikrųjų Miami's stiprinasi, New York'as stiprinasi, visi stiprinasi, bet ir tuo pačiu truputį nukraujuoja. Bet žinok, aš sėdėsiu už Filius, kad jie bus pirmi. Okay. Metsai bus antri, Atlanta treti ir tada Miami's ir Washington's. Okay.
Tai aš iš esmės pakeisiu šitą spėjimą. Jau pirma lentelė jau keisės. Aš žinau, kad tavo kitaip neišeina. Aš man kitaip neišeina, bet... Jeigu ir pas žaistum, vis tiek tenai dėtum. Jo, bet yra pagrindimas šitam. Tai Braves'ai pirmieji būtų dėl to, kad na, čempionams nu, negali jau rašyti į antrą vietą, trečią. Bet ir net ir praradę Freemaną, jie pasirašė kitą žvaigždę, jaunesnę žvaigždę. Iš tikrųjų yra unikalus atvejis, kad praradę savo franchise žaidėją vieną, tu pasirašai kitos franchise'ės vieną nu, žvaigždę, žinai, ir atsiveži į Atlantą. Tai fantastinis vadybinis darbas. Tai Matas Olsonas iš Atletiksų atvyksta į Braves'us ir komanda per daug nepasikeitė. Kenley Jansenas, tas closeris, prisidėjo. Tai va, tai čia gal mano tokie argumentai. Aš antroje vietoje rašau vis dėlto Metsus, vien dėl pitcherio eilutės, kuri pas juos yra. Tai DeGrumas, Scherzeris, Bassettas, Carrasco. Nu labai rimtai atrodo ta eilutė. Penkto pitcherio starterio reikėtų gal kažkokio tai, kad čia jau iš vis būtų fantastinis kosmosas, bet jeigu be traumų, čia nu tikrai labai labai kietai. Ir trečius rašau Phillies. Nežinau, dėl Castellano, Schwarberio, Pedersono, to pačio, Džioko ar ne. Ketvirtus Marlinsus ir penktus Nationals. Tęsiam toliau, Central. Central. Čia žinok, nežinau, aš irgi gal būsiu su savo komanda, kad kardinolai bus pirmi. Antri tada gal Brewersai, treti Redsai, ketvirti Cubsai ir penkti bus Piratai. Ok, aš pirmoji vietoj dedu Brewersus, antroji vietoj Cardinalsus, trečioji Cubsus, ketvirtoji Redsus ir penktoji Piratus. Ir vėlgi spėju, kad Piratai bus mažiausiai pergalių šį sezoną. Suregalinė komanda. Vakarai. Vakarai. Nu, čia įdomu. Čia įdomu, bet gal bus sekanti lentelė pati įdomiausia, aš manau. Mm-hmm. Bet čia aš turbūt grįšiu prie praeitų metų. Aš tikiu Padresais, man tikrai jie labai patinka. Nu, bet ar, nu, Zen, ar tu žinai, kad vieno iš pagrindinių žaidėjų jie du mėnesius neturės? Čia vat yra, jo, baisiausia. Mm. Tai, bet aš rizikuosiu, kad būtų įdomiau, tai be abejo, pirmi aš nenurašysiu Dodgersų, bet į antrus, bent jau tikrai norėčiau juos ten matyti, tai Padres, tada Giants, ketvirti Arizona ir penkti Coloradas. Gerai, aš pirmą vietą rašau Dodgersus, kurie praktiškai išlaikė beveik visą pagrindą, Corey Seageris išėjo, bet pasirašė Freemaną. Giantsai antroji vietoj, labai nustebinę visus pernai. Trečioji vietoj Padresai, Fernando Tatis Jr. susitraumavo ir man atrodo, kad tai iš esmės gali atitolinti juos nuo Dodgers'ų ir Giants'ų sezono pradžioje, po to vytis jau bus labai sunku, nes tu prarandi ir stiprų atmušėją savo line-up'e, ir greitą bėgiką, vogiamas bazes, vieną gynėjų grandies, nu žodžiu, labai svarbus taškelis ant i būtų Tatis Junior. Ketvirtoji Rockies. Nu tai vat kaip ir sakiau, nesvarbu, kad Chris Bryant pasirašė tą metikų rotacija, ko labiausiai jiems ir trūko, kažkaip neatrodo labai sustiprėjusi. O Diamondbacks susirašiau penktoje vietoje, nežinau, aš tai kažkaip nelabai tikiu tą komandą, man jį tokia... Man Arizona, nu, sorry čia, jeigu kažkam, nežinau, koks tavo išys su tą komandą, ar čia palaikai, ar ne, bet jeigu jinai dingtų iš MLB žemėlapio, aš turbūt net nelabai pastebėčiau, man tokia jinai yra. Tai va. American lygos rytai. Blem, pasakiau, net širdis skauda iš tikrųjų, bet kažkaip tikrai Diamondbacksai. Istorinė toje komanda, ar ne, bet... Atsirado, iškylo ir dabar daug ne. Labai ilgai. Labai ilgai. Tvarkoj. Nu ir įdomiausia grupė.
Tikrai bus. Tai gal nuo vakarų nori pradėti? Bus. Ja, gal galim pasiliekam. Išnaitę ant torto, tai du vakarai, ar ne? Jo. Žinok, ja, gal pirmi vis tiek Houstonas turėtų būti. Nu ir čia vat, bus įdomiausia turbūt. Jau visas komandas absoliučiai turėtų būti lygios, nu gal atletiksai šiemet apvokti, iš tikrųjų visas, daug žaidėjų iš jų išpirko. Tai, bet antru, žinok, matyčiau gal Teksasą, trečius Angelsus, tada Sietlą ir Auklandą. Va čia man irgi buvo dilema. Aš Astros įsirašiau pirmus, bet dėl antros, trečios iki dabar net nežinau, nes viena vertus, tai Rangersai pasirašė tiek Seagerį, tiek Simeoną, kas duoda labai stiprų, nu, tai vienas dalykas, tai jau šiaip bus žaidėjai ilgiam laikui ir netenai, iš kurių galbūt ateityje galime tikėtis, kad Teksasas pildysis, bet iš esmės tai yra labai didelis, nu, stiprų žingsnis Rangersams line-up'e. Bet kita vertus, Angelsai, nu, Šauai Oktanis, tas pats Maikas Trotas, Anthony Rendon, Sindergardas, ne, tai kažkaip man vis dėlto atrodo, kad man šiaip Rangersai, mano dušiai yra artimesnė komanda, bet pirmi Astros, antri Angelsai, treti Rangersai, ketvirtoji Atletiksai, kad ir kiek jie buvo fokti, bet pasižiūrėkime Moneyballą filmą ir pamatysim, kad jie kažkokį būdų. Jie vis dar filmą gyvena. Vidurį sezoną jie susirinks tos, kur mes nelabai moka, bet vis tiek sezoną pabaigoje. O penktoje vietoje vis dėlto rašau Mariners. Va. American League'os Central divizionas. Naujos komandos pavadinimas. Kaip keista buvo rašyti ranką tokį pavadinimą. Nu, dėl marketingo galbūt irgi, žinai, reikia dabar visas naujos maikutės, nauji suvenyrai, tai gal tik dėl to išloš. Bet čia tokia man grupė, nežinau, pati neįdomiausia net. Net nežinau, va, kaip tu sakai, galėtų Arizonas nebūti, taip galėtų nebūti šitos šis grupės. Nežinau, nu, ta prasme, tas Detroitas, nu... Nežinau, man ta komanda, kai buvo Verlanderis, tai man buvo ten, nežinau, ten buvo komanda, dabar kai nėra, tai ten toks, toks vaizdas, kad nežinau, kad ten, kai varžybos nevyksta, tai ten, nežinau, susirenka žmonės, daro nusikaltimus toje aikštėje, nelegaliai priekiauja, nu, toks, nežinau. Tai gerai, tai aš liksiu irgi prie White Sox'ų, kad bus pirmi, antri turėtų būti Minnesota, treti, nu, kad ir kaip, man tai jokingi komanda, atrodo Detroitas, bet tik dėl to, kad, nu, nežinau, Kansas City su Cleveland'u tikrai kažkai dobėjai, tai nežinau, Kansas'as tebūnė ketvirtas, Cleveland'as paskutiniai. Jo, tai aš įrašiau White Sox'us pirmus. Gerai, esu pasirašęs, gali ieškoti Central American League'os čempionų maikučių ir kepurių jau dabar. Man jau taip atrodo. Visi ten praktiškai išsilaikė. Ir, žodžiu, buvo keli praradimai, bet iš esmės viskas panašu. Antroje vietoje Twins'ai, Sonny Gray papildė komandą, pitcheris taip pat Carlos Correa papildė komandą, nu jau čia nusileis žemiau trečios vietos gal būtų, nusileis trečią vietą būtų kažkaip liūdna, aš pirmos antros iš jų tikėčiaus. Tigersai trečioj vietoj, Guardiansai ketvirtoj ir Kansas City Royals penktoj. Va. Nu, gerai, ta višnaitė ant torto. Rytai. Ja, tai, nu, penktą gal pradėkime nuo penktos vietos, nes nu, čia turbūt vienareikšmiškai Baltimorei bus per sunku, nors iš tikrųjų ten talento žaidėjai, tie jauni, tikrai yra puikus, bet, sakykime, aplošti tokias kelių paskutinių metų tokius grandus kaip Yankees, Toronto, Tampa Bay ar Bostoną, nu, manau, bus per sunku. Bet aš galbūt būsiu toksai
optimistas ir dėsiu pirmus Bostoną. Ok. Tada Toronto. Tada Tampa Bay ir tada New York'as. Eik tu, šitaip nupiginai brangiausią komandą. Tausime, Jankiai, aš nežinau, jie tikrai turi puikų žaidėjų, bet kažkas ten nelimpa, nesigauna, traumos, nežinau, viskas, kas gali nutikti, jiems nutinka per metus ir nežinau. Jau turbūt. Jo, tai viena vertus Jankiai pasipylė šiaip nemažai, ne, ir Anthony Rizzo, ir Josh'as Donaldson'as, ir Rizzo išliko, negalim sakyti pasipildė. Jo, bet esminis dalykas, ką jie sakė, kad padarys, kad nusipirks gerą shortstopą šį tarp sezonį. Ir nusipirko. Ir ta prasme, kur yra geras shortstopas pas juos, kas nutiko, žinai, nu ta prasme, buvo iš ko rinktis tikrai. Šeši turbūt stiprus šarstopai buvo. Galėjai dėti Semienui, nežinau, irgi panašą sumą gal didesnį ir turėtum tikrai gerą šarstopą. Ja. Bet tą praleido. Turbūt paskutinis jau geras. Iškeičia trečią bazę, kuris tikrai paskutinis metus tikrai Gio Uršilo tikrai atrodė solidžiai. Jį paleidžia. Pasiema Donaldsoną, kuris tikrai prieš kokius 5 metus tikrai buvo labai rimtas žaidėjas. Dabar negaliu sakyti, kad jis prastas, sakykim, bet tikrai jo kreivė yra žemyna. Pas jį Blue Jays'ose buvo tie pikiniai metai, man atrodo, ne? Kai 2016 turbūt ten. Jo, kažkas tokio, jo. Jo, ten buvo pikas, jau praėjo 6 metai, 5, tai. Jo, nu, vat aš nežinau irgi čia ką rašyti ir ką daryti. Matai šitą lentelį, aš nu, ta pasine, kaip čia jokingai atrodo palyginus tavo, iš tikrųjų, nu, skirtumas, bet man yra kažkoks, vat, reisais, aš, nu, aš negaliu įrašyti ketvirtą vietą, aš jais kažkodėl tikiu, kad jie gali tokia pelenės istorija visiškai tokia, žinai, kur, nu, nieks iš jų nieko nesitikė, bet vat, ateina žmonės ir sužaidžia. Ir dėl to, nu, negražu, bet aš lietsoks kažkodėl su įrašysi ketvirtą vietą, tai iš esmės grindžiau tuo, kad Jankiai sakė, kad šis sezonas yra toksai fuck you sezonas, jau jeigu, žinai, nu, we got to have some fuck you, žinai, tipo, taip sakė jie podcast'e viename, kurį klausiau, tai iš esmės, bet aš vis dėlto rašyčiau Blue Jays'us pirmoje vietoje, žinok, rašau Blue Jays'us pirmoje vietoje, antroje vietoje rašau Jankius, trečioje vietoje Tampa, ketvirtoje Red Sox ir penktoje Orioles. Čia tikrai neaišku, kad kuris iš mūsų teisus, čia nėra taip, kad mes pasakėm, taip ir bus. Tai faktas. Jeigu tai būtų, tai gal tada ir toks sportas būtų bankrutavęs. Tai. Taip, taip. Na va, o dar šiek tiek tokia ta mūsų lentelė, dar šiek tiek nepabėga nuo MLB, kadangi turėjome prieš kelis metus tą vienintelį lietuvį Dovydą Neverauską MLB, pernai jis žaidė Japonijoje, ten jiem neįtin sekėsi ir pritapti, kaip supratau, ir žaisti. Tai ieškosi Dovydas ir toliau intensyviai komandos, pasirašė sutartį su vokiečių Bonn komanda. Vokietijos čempionai jie yra, berods, kad ar ne, ir antri Europoje netgi. Taip. Šitam, kaip tos vadinas. Ten kitos taurės, kažkaip kitaip, nes. Ja, ten, kur žaidžia jau 8, sakykim, stipriausias Europos komandos. Jo, tai jie finale gavo tam turnyre. Grupiai buvo nugalėję tą savo varžovą. Jo, tai Dovydui, kaip supratau, sužaidė faktorius tai, kad jo kolega iš Piratų taip pat žaidžia Bonn komandoje ir vat, būtent tenai dėl to jis ir nuvyko. Yra opcija bet kada išvykti į Amerikos, kurią, nu, tapsia, Pietų Amerikos komandą, bet kada nori, ta prasme, tik ne į kitą Europos komandą. Tai jeigu jisai pasiūlymų iš Amerikos negaus, ar iš kažkur, tai ar iš Japonijos, ar iš dar kažkur, bala žino kur, tai liks Bonn komandoje. Problema, kodėl nepavyko sutarti su MLB komanda, domėjimuose kažkokio tai buvo, konkrečiai nežinau iš kur, bet problema ta, kad nieks nematė jo realiai metus, ta prasme, kaip, koks yra tas jo lygis. Tai,
Tai net ir kažkokius tai video ar nuotraukas iš Vilniaus narvo nusiųsti neužtenka. Reikia pamatyti, kaip žmogus žaidžia. Vykti vėlgi į Ameriką dėl darbo vizos dabar negautų, su ESTA vykti vien tam, kad tenai pasirodyti, grįžti atgal ir vėl vykti, kaip jau, nu, jeigu kažkas paimtų, kaip supratau, čia logistiškai yra per sudėtinga. Tai dabar pradžią padarys Vokietijoje ir žiūrės, kaip sekasi. Tiek žinių turbūt apie Dovydą Neverauską. Pagalvojame tokį konkursą, kad įtraukti šiek tiek savo tą nedidską auditoriją į šitą mūsų veiklą. Tai Donatas pasiūlė ir manau, kad tai yra fantastinis dalykas, jeigu mes šiek tiek pasiknaisiotume po istoriją. Retro foto konkursas, pavadinkime taip šitą dalyką. Dabar ekrane matote nuotrauką ir norėtume jūsų atsakymo komentaruose tiek po kitos medalio pusės Facebook'u, tiek YouTube'yje po komentarų sekcijoje, tiek Beisbolas Kaune ar Kauno Lituanikos Facebook'o puslapiuose. Rašykite atsakymus, ką šioje nuotraukoje mes matome, o ką mes ten matome, kaip tu galvoji, kas toje nuotraukoje turėtų būti. Kažkoks žaidėjas prieš 15 metų. Va, žaidėjas prieš 15 metų. Tai teisingi atsakymai, teisingas atsakymas vienas, jeigu bus keli, burtų kelių išrinksim, laimės beisbolo kamuoliuką. Ar ne? Taip. Gerai. Na ir visiškai pabaigai turime kelis paraginimus. Norime paraginti skirti 1,2% savo GPM'o Kauno apskrities beisbolo klubui. Nurodymus, kaip tai padaryti, nuorodas paliksime video prašyme. Ir tikrai labai prašome, ne vienas euras nenueina veltui, kiekvienas euras yra išnaudojamas inventoriui, kelionėms, žaidimui, taip pačiai komunikacijai ar dar kažkam. Tikrai mes tų pinigų nepravalgome, kaip tik dar atsinešame savus pinigus į komandą, bet jūsų pagalba, būnant iš šalies, na tai yra didžiulis pliusas mums ir labai smagu, kad žmonės prisideda, tai labai skatiname tai daryti dar labiau. Ne? Taip. Na ir paskutinis pavasarėjant, kadangi orai gerėja, gal ir to noro judėti krūtėti yra daugiau, treneris Donatas vėlgi kviečia vaikučius prisijungti prie beisbolo treniruočių. Taip? Taip, visą laiką visi norintis išbandyti ar, kaip sakyt, pratesti ar dar kitaip susipažinti su šio sportu, tai yra visą laiką laukiami ir mano kontaktus. Parodyk ranką, vietą, kurią uždėsime. Kur čia mažiau gal. Taip. Čia gal, taip, ten. Kontaktai. Gerai. Ir drąsiai kreipkitės ir... Jo, kiekvieną priimsim su didžiuliu džiaugsmu. Nes reikia plėsti šią sporto šaką, kurią mes taip beproto mylime. Labai gražiai pabaiga, man atrodo, čia yra. Ačiū Jums už tai, kad žiūrėjote, klausėtės ir iki kitų kartų. Iki. Iki.